Sveiki, Delfi televizijos žiūrovai, su jumis laida Iš esmės. Ir šiandien laidoje dviejų kandidatų į Vilniaus mero postą diskusija. Ir laidoje dalyvauja Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų sąjungos kandidatas į Vilniaus mero postą, Valdas Benkunskas. Sveiki. Labas vakaras. Ir taip pat kartu su mumis nepriklausomas kandidatas į Vilniaus mero postą, Mykolas Majauskas. Sveiki. Sveiki. Laidos metu ne tik jūs vienas kitam galėsit užduoti klausimų, bet taip pat galės tą padaryti ir mūsų žiūrovai. Tą kviečiu padaryti slaido platformoje. Jūs užduoti klausimus galite toje platformoje šiuo metu ekrane matomą QR kodą nuskanavę ir ten parašykite savo klausimą. Arba tiesiog keliaukite į svetainę slaido.com ir ten prie grotažymės parašykite iš esmės be lietuviškų raidžių ir be tarpų. Ir ten įrašykite savo klausimą. Būtinai pasistengsiu visus juos perduoti kandidatams. Ir pirmiausia, paprašysiu jūsų trumpai prisistatyti minutę dvi. Ponui Benkunskui, pirmiau pagal abecėlę, tai nuo jūsų, ponė Benkunskai, ir pradėsim. Tai, labas vakaras, gerbiami žiūrovai, mėly vilniečiai, esu Valdas Benkunskas, Tėvynės sąjungos kandidatas į Vilniaus miesto poziciją. Iš tikrųjų, 12 metų dirbu mūsų miestui, esu tarybos narys 3 kadencijas ir pusantros kadencijas einu mero pavaduotojo pareigas, kuruodamas konkrečias rytis. Tai pirmiausiai sportą, energetiką, na ir praeitoj kadencijoje teko kuruoti švietimo programą. Tai esu susipažinęs su miesto problematika, žinau, kaip veikia miesto mechanizmas, turiu tvirtą komandą, turiu stiprią programą ir pasiruošęs prisimti atsakomybę už mūsų Vilnių. Pone Majauskai. Aš esu nepriklausomas nepartinis kandidatas. Prieš gerus 3 mėnesius paremiau Valdo Benkunsko kandidatūrą į Vilniaus merus, bet matau, kad matyti jam nepavyks nurungti pagrindinio oponento, tai Artūro Zuoko, kuris labai stiprus kandidatas. Ir, na, matau, kad būtent nepartinis nepriklausomas kandidatas tą gali padaryti, suvienydamas skirtingų bendruomenių, skirtingų partijų interesus rinkėjus. Ir todėl kandidatuoju Vilniaus merus. Ir, na, manau, kad būtent žmogus, kuris geba priimti sprendimus savarankiškai, nepriklausomas nuo partinių struktūrų, yra tas, kuris geriausiai atstovautų vilniečių interesus. Tai jūs sakot, kad Zuokoje nepavyks nurungti, o kaip su jumis, jūs čia tik Zuoką paminėjot, jums pavyks nurungti Benkunską rinkimuose, kaip manot? Ne, esu užsakęs kelis tyrimus, nepriklausomų organizacijų kaip Spinter tyrimai, Baltijos tyrimai, abejos agentūros rodo, jog patenku į antrą turą kartu su Artūru Zuoku, kuris yra labai stiprus oponentas. Ir jeigu ir susiklosto tokia situacija, nors tyrimai to nerodo, jeigu gerbiamas kolega Valdas patenka, jisai pagal abiejus tyrimus pralaimė Artūrui Zuokui. Ir pagal abiejas apklausas aš turiu tokią galimybę laimėti. Ir mano supratimu, Artūras Zuokas kaip oponentas yra pakankamai stiprus, jisai turi savo rinkėjų bazę. Ir norint laimėti prieš jį, reikia stipraus nepriklausomo kandidato. Aš apie tas apklausos norėjau truputėlį vėliau pakalbėti, bet kad jau jūs apie jas užsiminėt, tai tos apklausos, na, nežinau, ar galima vadinti reprezentatyvę apklausą, kai joje yra 514 respondentų įprastai, tam, kad būtų reprezentatyvi apklausa, reikia bent 1000. Ir tai, ką mes turime, tai taip, turime Artūras Zuokas pirmoje vietoje 22,6%, jūs antroje vietoje 17,1% ir Benkunskas yra 14,4% trečioje vietoje. Bet tai yra tik 500 žmonių. Tai mokslininkas, politologas Mažvydas Jastramskis šiandien pakomentavo, kad 500 tai yra reprezentatyvi imtis. Baltijos tyrimų buvo 700, tai dar didesnė ir paprastai Vilnių būna 700 apimties apklausos. Ir labai svarbu ne pati imtis, bet kaip pasiskirsto pagal visą populiaciją, kad tiek moterų lygiai vyrų, tiek didesnės, tiek mažesnės pajamas, skirtingi išsilavinimai. Tai yra agentūros profesionalų žmonės, kurie atlieka tuos tyrimus, politikai ar bet kuri agentūra ar kompanija gali juos užsakyti ir vertinti. Tie patys mokslininkai vėliau tuos tyrimus vertina, pagal juos rašo įvairias mokslinės knygas. Tai šioje situacijoje, man atrodo, labai svarbu yra matyti, kas yra pagrindiniai konkurentai ir matyti, na, kokia galimybė yra dešiniajam kandidatui laimėti. Ir būtent tie tyrimai atskleidžia, kad tik nepartinis kandidatas gali įveikti Artūrą Zuoką antrame ture. Pone Benkunskai, kaip vertinat tokias apklausas ir apklausos, na, ir tie patys žmonės, kurie jas pristatinė ir jas ruošia, taip pat sako, kad, na, tai yra tiesiog prognozė.
Na, aš tai reaguojant, ką pasakė gerbiamas Majauskas, man atrodo, iš principo yra klaidinga eiti rinkimus prieš kažką, kovot prieš kažką. Šiuo atveju aš į rinkimus einu padaryti konkrečius darbus vilniečių, ne kovot su konkrečiu žmogum konkurentu. Mes turim savo visi programas, na, bent jau daugelis, kai kurie kolegos dar ne visai turi išgrįntas programas arba stengiasi jas pasidaryti, bet iš esmės mes kalbam su komanda apie konkrečius darbus, kurių reikia šiandien Vilniui. Ir apie tai yra varomoji jėga, dėl ko šinu rinkimus. O kalbant apie sociologinės apklausas, na, tai jas geriausiai gali komentuoti politologai arba žurnalistai. Iš esmės aš nesirentuoju ir negaištu laiko ir dėmesio į tai, kas vyksta dabar toj sociologiniai plotmėje. Iš esmės, ką ir pasakė šiandien politologai, paklaidos ribos yra per didelės, kad matyt kažkokį aišku favoritą. Vilniečiai, manau, pasirinks nežiūrėdami kažkokias specialiai užsakytas sociologinės apklausas, bet žiūrės į kandidatus, ką jie gali pasiūlyti Vilniui ir jiems per ateinančius 4 metus. Pone Benkuskai, jūs apie 10 metų esate mes valdybėje, kiek? 12 metų 3 kadencijos. 12 metų 3 kadencijos yra dar tų darbų nepadarytų. Kodėl tiek metų esate valdžioje, galėjote padaryti viską, kad nereiktų sakyti, kad kažkas nepadaryta? Na, matos, miestas yra toks gyvas organizmas, kad čia niekada darbai nesibaigia. Ir jeigu jau atsitiks taip, kad darbai visi padaryti, tai matyt reikės uždaryti ir išeiti visiems iš visur. Bet iš esmės mes galim pasakyti, kad ypač per paskutinius 8 metus Vilnius gerokai pasikeitė. Mes turim 2x didesnį miesto biudžetą, mes turim sutvarkytą energetikos sektorių, mes turim sutvarkytą sporto infrastruktūrą. Tų darbų yra nuolatos ir jie yra vis nauji ir iššūkiai vis keičiasi. Tai šiuo atveju, na, kalbant apie 4 metų ateinantį laikotarpį, taip, darbų yra daug ir juos iš tikrųjų reikia padaryti ir padaryti rimtai. Bet mes turime ir žiedinės mūsų senamiesčio visą važiavimą, mes turime siaurinamas gatves. Ką mes turime tokio, ką reikėtų keisti, ponia Majauskai, jūs ten buvo išdėsęs irgi transporto, būtent pokyčių savo programoje. Taip, iš tiesų, na, mes turime tokias urbanistinės inovacijas, dėl ko miesto gyventojai, miesto svečiai, na, yra priversti užstrikti kamščiuose. Siaurinamos gatvės, siaurinamos sankryžos ir čia tikrai nekaltinu valdo, suprantu, kad jis kaip vėl pavaduotojas. Jis irgi taip pat mini savo programą, kad bet, norėtų stabdyti šitą dalyką. Mes turime nusikopijavo? Šaunuolis, kad paminėjo tiesiog dirbant savivaldybėje, dar reikėjo pabandyti kažkaip tą sustabdyti, kad nereikėtų to keisti, bet pabaigiant mintį, tai įsivaizduokime, maždaug 100 000 gyventojų kiekvieną dieną važiuoja į darbą, pirmin atgal, galima numanyti, kad vien dėl susiaurintų sankryžų, susiaurintų gatvių, nepastatytų viedukų, tunelių, tiltų, na, matom, kad sugaištame labai daug laiko. Na, įsivaizduokim, tarkime, valandą per dieną vien papildomai kamščiuose. 100 000 žmonių, nežinau, vidutinis atlyginimas valandinis, tarkim, 10 eurų. 200 darbo dienų per metus jau vien dėl kamščių Vilniaus ekonomika, Vilniaus gyventojai praranda apie 200 milijonų eurų, plus tarša, plus kuras, plus remontas, kitos išlaidos. Na, tai kažkam, na, rimtai turėjo nurauti stogą, kad užsiimti tokiomis inovacijomis mieste, kurios, nu, akivaizdžiai sukūrė milžinišką žalą gyventojams. Tai man atrodo, kad tuos dalykus reikia spręsti, reikia didinti sankryžų pralaidumą, reikia inicijuoti žaliųjų rodiklių sugražinimą, reikia tvarkyti viešąjį transportą. Na ir daug dalykų, kuriuos reikia daryti ir tą reikėjo daryti iš esmės jau vakar. Yra ten tų darbų, kurie pas jūs yra visai panašus. Bent jau kalbant apie transportą, apie tuos planus, tai taip pat kalbate apie viešojo transporto gerinimą, taip pat kalbate apie tą sustabdymą gatvių siaurinimo Vilniuje. Jūs abu jau pavadinti konservatoriais nebegaliu, bet matyt per kelias savaitės nesibaigė tas, kas širdy turbūt pas Mykolą Majauską. Kuo jūs skiriatės? Pone Benkunskai, pradėsim nuo jūsų. Kuo jūs tokie skiriatės, jeigu šiaip atsivertus, na, jūsų pažadus ir planus, jauni, beveik abu konservatoriai ir panašius labai darbus planuoja. Kuo jūs kitoks nuo Mykolo Majausko ir paklausim taip pat Mykolo Majausko, kuo kitoks nuo Benkunsko? Žinot, aš tikrai nenoriu lygintis ar ieškoti skirtumą, aš galiu kalbėti apie save. Tai mano labai aiškus yra privalumai ir nauda, kurią aš galiu suteikti miestui. Tai kai prasidėjo rinkiminė kampanija, aš apsilankiau jaunimo rinkimų platformoje, žinau, ką rinku. Ir tenais jauna studentė paklausė manęs klausimo, su kokia emocija jūs einate į rinkimus? Ką jūs norit pasakyti vilniečiam?
Mano atsakymas buvo labai paprastas – pasitikėjimas. Aš vilniečiams siūlau pasitikėjimą. Aš esu patikimas, mano darbai rodo, kad manim galim pasitikėti, net sunkiausios temose. Aš esu patyręs, aš žinau, kaip reikia miestą valdyti, nes miestas yra didelis sudėtingas mechanizmas. Ir suvaldyti kiekvienas sraigtelį yra iššūkis. Aš turiu stiprią programą, žinau, kokių darbų reikia miestui, per artimiausius metus juos tikrai galima padaryti. Ir tai yra ne utopija, tai yra realūs darbai. Ir aš už savęs turiu stiprią politinę komandą ir administracinę komandą, kuri man tos darbus padės padaryti. Tai yra mano privalumai ir aš esu susitikinęs, kad vilniečiams žiūrint iš šios dienos pozicijų į ateinančių 4 metų perspektyvą, tai yra toks meras, kuris geriausiai jiems yra reikalingas ir atlieps visus lūkesčius. Pone Majauskai. Na, tikrai, čia reikia pritarti, tikrai neblogas mero pavaduotojas 10 metų vadovavo Vilniui, nemažai darbų padaryta, bet, na, vis tiek matom, nacionalinis stadionas nepastatytas, irklavimo bazė nepastatyta, ar lengvosios atletikos maniežas nepastatytas, baseinas nepastatytas, na, bent jau laiku nėra. Pastatytas. Ne, laiku nėra, na, aš nemačiau, kad ten jau žmonės plaukė ir naudojasi juo, bet na, matom, kad projektai iš esmės vėluoja ir tai yra miesto administracinių gabumų stoka. Nėra normalios vadybos, nėra normalios praktikos, nėra aiškių tikslų, atsakingų žmonių, kontrolės sistemos, vertinimo, gyventojų įtraukimų įvertinimus ir aiškios motivacijos atsakingų žmonių, taip kad jų karjerą atlyginimai priklausytų nuo priimtų sprendimų ir įgyvendintų projektų. Tai šiandien matome labai aiškiai vadybos stoką ir nepadarytus darbus. Ir man atrodo, kad na, galima turėti labai daug idėjų, labai daug programų. Ir Lietuvoje tikrai niekada nebuvo trūkumo idėjų ar strategijų. Problema visą laiką buvo su įgyvendinimu. Ir mano tikslas ateiti įgyvendinti konkrečius darbus ir užtikrinti, kad jie būtų įgyvendinti laiku. Bet jūs neturite komandos. Kaip manote, jums kaip nepriklausomam kandidatui seksis šioje vietoje? Na, tai aš turiu tikrai didelę savanorių komandą, kuri man padeda. Yra daug žmonių, kurie konsultuoja mane kaip savanorija, prisideda prie kampanijos ir komandos, bet atkreipsiu dėmesį, kad nuo ateinančių rinkimų, tai šiais metais įsigaliojo naujas įstatymas savivaldos, kuris iš esmės miesto tarybą padaro kaip patariamąjį organą. Nes meras gali skirti savo administracijos direktorių be tarybos pritarimo. Meras, jeigu taryba nepritaria, gali pasiskirti savo vicemerus, užtikrinti jų kuruojamos sritis. Meras, jeigu jam nepatinka, jis gali vetuoti tarybos sprendimus, grąžinti juos svarstyti iš naujo. Meras savo parašų pasirašinėja detaliuosius planus ir panašiai. Tai iš esmės meras tampa tokiu na, vienvaldžių vykdomosios institucijos atstovų ir vadovų. Ir svarbiausia yra specialistai, vadovai, kurie ateis įgyvendinti darbus, tai yra įmonių vadovai, specialistai, kurie turi būti geriausi savo srities profesionalai, atrinkti skaidriai, nepartinių būdų paskirti, atrinkti skaidriai, laimėję konkursus ir atlikti tuos darbus, kurie jiems yra pavesti. Pone Benkunskai, ar pritarėte ponui Majauskui, nes na, taip kaip suvardino, kad merų įgaliojimai bus tokie, kad tos tarybos net nebereikia tose savivaldybėse, jeigu merai viską gali ir pasisamdyti profesionalą iš šono? Na, Mykolo Majausko visą matyt politinė istorija rodo, kad jam buvimas komandoje ir darbas komandoje yra iš esmės svetimas dalykas, tai čia nestebina toks atsakymas ir požiūris, bet be jokios abejonės meras be komandos nesugebės padaryti visų darbų vienas. Tas yra akivaizdu ir nepaisant to, koks įstatymas bebūtų. Šiuo atveju mes kalbam apie Vilnių, apie Lietuvos sostinę, kuriame yra daug sudėtingų sričių, daug sudėtingų darbų. Ir meras tą galės padaryti tik tai turėdamas stiprią komandą. Tai nepaisant, kokios funkcijos yra numatytos tarybos nariams ir panašiai. Taryba yra labai aiškiom funkcijom išreikštas atstovojamosios valdžios organas, kuriame meras turės teikti savo ataskaitas, gauti sprendimus, jų pritarimus ir panašiai. Tai šiuo atveju man yra sunkiai įsivaizduojamas darbas be komandos taryboje. Tai yra politiniai patarėjai, politiniai bendražygiai, kurie veda miestą į priekį kartu su mero lyderystė. Lygiai taip pat administracijai. Meras turi turėti patikimą komandą, išbandytą jau mūšiuose, kuri iš tikrųjų padės įgyvendinti tuos darbus, kurie yra suplanuoti. Tai meras yra lyderis, dėl to jokio ginčo nėra, bet meras be komandos, man atrodo, yra iliuzija arba save apgaulė. Čia, ką kalbėjome apie tos planus, yra labiau tokie ūkiški planai, tai tokie sutvarkyti truputėlį kažkokią gatvės, kažkokią transporto pokyčiai, dar kažkas. Yra ir dar ir tolimesnė ir ta ilgalaikė strategija miestui turėtų bent jau būti strategija, vizija sukurta, kokią jūs ją turite ilgalaikę tą strateginį planą, viziją miestui.
Na, mano supratimu, Vilnius turi būti patogus, europietiškas, žalias miestas. Ir tam yra visos galimybės. Vilnius, jisai turi galimybę pritraukti talentingiausius Lietuvos žmonės, bet aš manau, kad čia mes neturime sustoti, kalbėti apie platesnę viziją, tai pritraukiant viso pasaulio talentus į Vilnių ir tam yra absoliučiai visos galimybės. Vilniaus biudžetas yra pakankamai reikšmingas ir mes turime jį išnaudoti, užtikrindami, kad būtų atlikti ir įgyvendinti visi esminiai infrastruktūros projektai. Baigti su visom urbanistiniam inovacijom, kurios paralyžiuoja du kartus per dieną eismą ir užšaldo žmonės kamščiuose, turime įgyvendinti esminius infrastruktūros projektus, kalbėjom baseinus, stadioną, tautos namus, sporto rūmus sutvarkyti. Tai yra daug darbų, kuriuos reikia gyvendinti ir tam reikia ūkiško mero, kuris nebijotų prisimti atsakomybę, turėtų aiškią viziją, kaip tuos darbus padaryti ir aš manau, kad tą galima realiai pasiekti. Dabar mes matom visiškai atvirkštinį procesą. Na, kalbėkime apie žalią miestą, tai na, sutvarkytas vienas kitas parkas, bet didžioji dalis yra tokie, na, šabakštynai, krūmynai, sulūžę mediniai laiptai, kur žmonės negali nei jausti saugiai, nei sportuoti, nei panašiai. Tai mano supratimu, jisai turi būti miestas, kuris traukia gyventojus, kur gyventojai jaučiasi saugiai, kur šeimos kūrės, kur gauna paslaugas, kur nereikia stovėti eilėse, nereikia stovėti kamščiuose ir aš manau, kad tą tikrai galima padaryti. Pradėjote atsakymą nuo to, kad Vilnius turėtų pritraukti profesionalus ne tik iš Lietuvos, bet ir iš pasaulio ir baigėt apie laiptelius ir apie tai, kad miestas turėtų būti tiesiog tvarkingas ūkiškai platesnėmis gatvėmis truputėlį. Paslaugos yra esminis dalykas. Kodėl dabar žmonės nevažiuoja gyventi į rajonus į kaimą? Ne todėl, kad ten kartais nėra darbo vietos ar mažas atlyginimas, todėl, kad jiem reikia normalių paslaugų. Kodėl grįžta iš Londono žmonės profesionalai gyventi Vilniuje, nes supranta, kad na, gydytoja čia gali gauti greičiau. Greičiau negausi Londone, bet aš manau, kad galima gauti dar geriau. Į darželį čia galima patekti, bet reikia laukti eilėse ir čia jis yra pigesnis, nei jis yra Londone ir New York'e. Tai tų galimybių pritraukti žmonės, kuriant paslaugas yra, bet man atrodo, kad mes darome vis dar nepakankamai. Pone Benkunskai, kokia yra jūsų ta į ateitį vizija ir planas Vilniui? Tai reikia labai aiškiai suprasti, kad mes kalbame apie labai konkretų 4 metų politinį ciklą ir ką galima per tą padaryti. Tai skambi ambicija nuo realybės gali skirtis labai paprastai ir tai gali tapti tiesiog utopija. Dėl to, kai mes šnekam apie Vilnių, taip aš sutinku, kad reikia gerinti, didinti viešųjų paslaugų teikimą. Čia yra nuolatinis procesas, apie ką mes pradžioje ir šnekėjom. Bet man atrodo, tam, kad Vilnių padaryti konkurencingą ir patrauklų net ne Lietuvos, o mūsų regiono kontekste, reikalingi keli aiškus projektai, kurie gali būti padaryti, realiai gali būti padaryti per ateinančius 4 metus. Mes turim pabaigti nacionalinės koncertų salės statybas, mes turim turėti salę, kuri iš esmės leis mums generuoti užsienio turistus, lietuvius, iš kitų miestų atvažiuojančius, čia palikti pinigus, naudotis kultūros renginiais, juos matyti, išleisti pinigus ir panašiai. Mes turim turėti sporto infrastruktūrą, tai stadionas, baseinas ir klavimo bazė, lengvos atletikos maniežas, projektai, kurie yra jau pradėti, dauguma iš jų yra įsibėgėję ir per ateinančius metus jie bus užbaigti. Tai leis mums atrodyti sporto žemėlapį visoje Europoje tikrai išskirtiniais. Ir vėlgi leis pritraukti daugiau investicijų, daugiau pinigų ir panašiai. Mums mirtinai trūksta aukštos klasės verslo konferencijų centro. Taip, mes turim Litexpo, tai yra geriau negu nieko, bet tam, kad turtingiausi verslininkai atvažiuotų ir paliktų pinigus mūsų restoranuose, mūsų viešbučiuose, reikalinga išspręsti šitą klausimą. Tai mero, būsimo mero, tai yra mano, užduotis bus labai aiški. Susitarti su žydų bendruomenė, susitarti su vyriausybė dėl sporto rūmų rekonstrukcijos ir šitą projektą pajudinti iš mirties taško. Mes galim kalbėti apie tokius projektus kaip stoties atnaujinimas, autobusų stoties atnaujinimas, geležinkelio stoties pertvarka, Vilnius Connect projektas. Tai ir projektai, per kuriuos per 4 metus galim padaryti. Na ir kita tema, kuri, man atrodo, tikrai yra skausminga ne tik Vilniui, bet ir visai Lietuvai, tai yra oro susisiekimas. Vilnius nedovanotinai turi mažai oro jungčių su kitais Europos miestais. Tai čia miesto lyderystė ir mero lyderystė kalbantis su vyriausybe, susisiekimo ministerija, turėti mažiausiai 15 tiesioginių oro krypčių, kad ir verslo turistai, ir paprasti žmonės galėtų atvažiuoti pas mus, yra prioritetas numeris vienas. Tai taip, kad per 4 metus įgyvendinant šitos konkrečius infrastruktūrinius objektus, projektus ir na, padarant tuos politinius veiksmus, kurie yra reikalingi kalbantis su valdžia kitoj upės pusėje,
iš tikrųjų leis Vilnių padaryti kitokiu, daug patrauklesniu ir lyderiaujančiu miestu mūsų regione. Išvardinot tos svarbiausius objektus, kad Vilnius taptų lyderiaujančių miestų, tai yra stadionas, tai yra ta koncertų salė arba arena, kaip be pavadintume. Kaunas visą tai turi. Tai mes bandysim Vilniuje vytis Kauną. Kaip vertinti Kauno pasiekimus pastaraisiais metais? Ar galime sakyti, kad Kaunas iš tiesų kur kas labiau yra pasistiebęs ir paaugęs negu Vilnius pastaraisiais metais? Na, nesu didelis labai Kauno specialistas, bet iš tikrųjų tam tikrus... Bet turbūt stadionas, kad jūs žinot, kad ten yra ir arena yra ten. Tiek žinau, taip. Tai kai kurios infrastruktūros objektus Kaunas turi ir, man atrodo, priežastys yra labai aiškios, jos yra kelios. Visų pirma, dabartinis meras, nevertinant jo politinių veiksmų arba tam tikrų verslo subtilybių, ką mes puikiai žinom, turi stabilią daugumą miesto taryboje. Tai jam leidžia matyti sprendimus priminėti daug greičiau. Ir antras dalykas, dėl ko Kaunas yra žingsnių prieki kai kuriuose vietose, santykis su vyriausybė. Praeitoj kadencijoje nepaslaptis Kauno meras su buvusiu premjeru arba jo partija, su pono Skvernelio politinė jėga, turėjo gana artimą ryšį, dėl to iš vyriausybės pusės buvo palaikymas konkretiem infrastruktūros objektam, juos statant, finansuojant ir panašiai. Tai Vilniaus atveju, man atrodo, lygiai taip pat labai svarbu, kad meras turėtų stiprią komandą taryboje, kuri palaimintų, patvirtintų ir padėtų įgyvendinti konkrečius projektus ir santykis su nacionaline valdžia. Nes kaip ten bebūtų, finansavimo sąlygos, projektams skirimas pinigų yra labai svarbu. Todėl geras santykis su vyriausybe, su atskiro ministerijom yra na, būtina sąlyga gerai pasirodyti būsimam merui. Pone Majauskai, apie tą Kauną. Kaunas iš tiesų ir giriasi, ir pasidžiaugia, ir iš tiesų ten yra traukos centrai. Žalgirio arena yra jau seniai, dabar jau yra ir stadionas. Tai yra tai, ko mums, ką jūs mums žadate. Tai Kaunas yra pasistiebęs geriau, paaugęs ir Vilniui reikia bėgti paskui. Nebejotinai. Dėl to yra iš tiesų, na, aš tikrai nekaltinu kolegos, kad ir baseinas, ir stadionas nepastatytas, bet na, akivaizdu, kad projektai yra neįgyvendinti ir Kaunas yra visa galva aukščiau. Mes matome, na, aišku, rezultatą, nes yra konkreti vadyba, yra konkretus projektai, yra konkretus rezultatai. Gal tik tiek, kad apmaudu, kad kolega kalba, kaip, na, lyg būtų iš opozicijos. Nebūtų 10 metų vadovavęs miestu ir nebūtų šituos 2 metus galimybės su vyriausybė susitarti dėl esminių projektų. Tai nei buvo susitarta dėl Vilniaus sporto rūmų sutvarkymo, nei dėl tautos namų, dėl nacionalinio stadiono matom, kad visą laiką na, projektas strigo vertėsi. Tai akivaizdu, kad yra na, rimtos vadybos spragos, administraciniai negebėjimai, įgyvendinti užsibrieštus tikslus. Tai dabar girdim tokius audringas kalbas, kaip čia staiga viskas apsivers, bet na, gerimas kolega turėjo 10 metų visą tai padaryti, bet rezultato dėja šiandien nėra. Tai aš nesakau, kad tai yra viskas gerimo valdo atsakomybė, jokiais būdais. Tikrai neblogas mero pavaduotojas, bet aš suprantu, kad kad na, vis tik rezultatas yra nepasiektas, o darbų baras yra labai didelis. Tai pasižiūrėkime ir energetikos sritį. Kogeneracinė nepastatyta ir taip, tai yra ir Ignitis darbas, bet miesto administracijos spaudimas, jog būtų pasiektas rezultatas, yra labai svarbus. Na, net naujintos šiluminės trasos, šilumos punktai daugiabučių. Jeigu vertintume daugiabučių renovaciją, atsiliekame visoje Lietuvoje, matome kiek 9%, 8% renovuotų iš tų, kuriuos reikia sutvarkyti Vilniaus mieste. Tai matom, na, rimtus, neįgyvendintus projektus ir esminės spragas. Ir mano supratimu, vėlgi, tai yra vadybos stoka. Kiek metų reikės tam, kad Vilnius pasivytų Kauną bent dėl tų svarbiausių projektų? Tai aš net nebijoju, kad ateinančios kadencijos metu su, na, sakykime, ryštinga programa galima įgyvendinti esminius projektus. Labai svarbu, kad ateitų rimti profesionalai, kurie vadovautų projektams, rimti specialistai į savivaldybę, kurie būtų motivuoti įgyvendinti jiems iškeltas užduotis, kad tos užduotis ir tikslai būtų aiškiai suformuluoti, kad jie būtų vieši, kad būtų labai aiški kontrolės sistema.
sistema, kad tos kontrolės sistemos rezultatus taip pat būtų galima viešinti ir žmonės galėtų susipažinti, kad būtų daromos realios žmonių apklausos ir jos įtakotų taip pat rezultatų vertinimą ir tų žmonių, kurie yra atsakingi už projektų įgyvendinimą, karjeros pokyčius ir galbūt atlygį. Tai mano supratimu, sutvarkius vadybą galima įgyvendinti esminius darbus. Be jokios abejonės, reikia susitarimo ne tik su vyriausybė, reikia susitarimo su skirtingom partijom, skirtingom bendruomenėm. Ir aš pats dirbdamas biudžeto ir finansų komitete, na, per du metus įgyvendinom ne vieną rimtą projektą, tai skaidrinom Lietuvos futbolo federaciją, pradžiai iš Vilnius netikėjo, siūlė išsiblaivyti, bet matom, ko baigėsi, olimpinį komitetą tvarkėm ir tą darėm, suburdami visas skirtingas frakcijas, skirtingas politinės bendruomenės ir biudžeto ir finansų komitete balsuodami bendru sutarimu. Aš matau, kiek būtų daug darėt, ponas Bankunskas labai norėjo sureaguoti, tai labai trumpai pasakykit, kodėl nepadarė tų darbų, kol esate valdžioje ir mes keliausime į pertrauką, tai trumpas komentaras. Tai, gerbiamas Mykolai, aš esu Valdas Bankunskas, sporto sritį kuruoju nuo 2019 metų, kai tapau Vilniaus vicemeru. Tai ne 10 metų, bet nuo 2019 metų. Ir būtent, kai aš perėmėjau nacionalinį stadioną ir Lazdynų baseiną, šitie projektai pajudėjo į priekį. Su vyriausybės pagalba, su kolegų pagalba. Tai šiuo atveju, jeigu norit kažkam padėkoti, galite padėkoti man. Ačiū Jums, ačiū. Puikus pavaduotojas, bet suprantu, vandens baseinė dar nėra. Ar yra? Yra. Jau yra. Nu, bent tiek gerai. Pakviesim į atidarymą būtinai. Kol matuojam, kiek vandens ir kol dėkoja vieni kitiems, trumpai per traukėlę, mes netrukus grįšime ir aš primenu, kad užduotumėt klausimus slaido platformoje, tą galite padaryti nukeliavę į svetainę slaido.com ir prie grotažmės rašykite iš esmės be lietuviškų raidžių ir be tarpo. Jau klausimų yra, tai po pertraukos pasitengsime į visus juos atsakyti. Netrukus grįšime. Menas kurti – tai gebėjimas atrasti grožio ir unikalumo pasaulyje. Tai siekia sukurti šedevrą, kuris leistų jums mėgautis aromato sodrumu. L'Or – skonio šedevras. Skauda nugarą? Metas Voltarenamal Gel su maksimaliu prasiskverbimu į skausmingas vietas. Tik du kartus per 24 valandas vartojamas gelis malšina skausmą ir mažina uždegimą. Rinkitės Voltarenamal Gel. Patogus naudoti esant ūmiam skausmui. Voltarenamtigau vaistinis pleistras. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Iki mažų kainų penktadienis. Šį penktadienį su iki lojalumo kortele lietuviški ilgavaisiai agurkai 99 centai, kiaulieno šonkoliai grill patį 4,49 centai, o vilkyškių sviestas tik 1,29 centai. Pirkite iki ir gaukite 10% nuolaidą kitam apsipirkimui. Iki. Aktyvuojamas kvapų neutralizavimas tualete. Bet yra ir breath būdas. Naujasis Breath Color Active su Odorstop technologija. Mėlina valomų į gale gaiviam tualetui, stabdo nemalonius kvapus ir skleidžia gaivų aromatą. Kvepia švara. Naujasis Breath Color Active su Odorstop. Radio stotis Relax FM. Įsijunk. Relax FM. Išbandykite naująjį Corega Max fiksaciją ir kontrolę. Kliniškai patvirtinta. Suteikia maksimalią fiksaciją bei 5 kartus geriau apsaugo nuo maisto dalelių patekimo po protezais. Mėgaukitės maistu drąsiai. Su naujoju Corega Max Fixation and Control. Sausi lengviau, kaip pigiau. Nuo ketvirtadienio iki sekmadienio su iki kortele sverimi obuoliai Champion 39 centai. Smulkintai mėsai ir faršams 20, šaldytiems koldūnams ir virtiniams 30, šokolado plytelėms 30, o buitiniai chemijai net 40% nuolaida. Pirkite iki ir gaukite 10% nuolaidą kitam apsipirkimui. Iki. Dėmesio. Hyaluron rūgštis dabar jūsų plaukams. Elvital Hyaluron Plump. Ištausėjusiems plaukams. Formulė su Hyaluron rūgštimi. Atkuria plaukų pluoštą ir išsaugo drėgmę. 72 valandas. Tai ne magija. Tai mokslas. Elvital Hyaluron Plump. Iš L'Oreal Paris. Mes esame to vertos.
ženklų dienos pigu.lt. Nuolaidos iki 30% pažymėtiems top prekių ženklams ir nemokamas pristatymas į namus užsakymams nuo 119 eurų. Pigu.lt. Oi, dar netobulai švaru. Todėl, kad indaplovė nesvari. Tuomet Somat. Somat indaplovių valiklis. Tiesiog įdėkite ir plaukite įprastai. Šalina kalkės ir riebalus. Tobulai švari indaploviai. Somat indaplovių valiklis. Į Lietuvą atvyksta Nik Vujičič, motivatorius gimęs be rankų ir kojų, kartu su Gineso pasaulio rekordininku, žinomiausių pasaulyje kompanijų vadovu bei kitais pranešėjais. Didžiausioje motivacinėje konferencijoje Moters vizija – drąsa gyventi ir veikti. Kovo 8 diena – Žalgirio arena. Biletai tik motersvizija.lt. Kada skaniau, kada sočiau, padarom dar geriau, visą sausį bus pigiau. Juk lengviau, kaip pigiau. Apsipirkę iki bent už 10 eurų, išsaugokite nuolaidos kvitą ir kito apsipirkimo metu gaukite 10% nuolaidą. Sausį lengviau, kaip pigiau. Iki. Dega, dega, dega. Nebedegink skrandžio. Užgesink rėmenį su Nolpaza 20 mg. Viena tabletė ir apsauga nuo deginančio rėmens garantuota visai dienai. Nebedegink nei dieną, nebedegink nei naktį. Nolpaza 20 mg. Pirmas žingsnis, kai vargina rėmuo. Populiariausias vaistas nuo rėmens Lietuvoje. Prašom įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Sajos keratinas. Sveikai atrodantiems plaukams, pasitikėkite keratino galia. Išskirtinė puoselėjanti, didelio efektyvumo junginys. Iki 80% mažiau lūžinėjančių plaukų ir dar daugiau švelnumo. Sajos keratin. Dantenų problemos gali sukelti ir kitų problemų, tokių kaip nemalonus burnos kvapas ir dantų jautrumas. Moksliškai įrodyta, kad naujoji Parodontax Gum Plus su technologija Pro Neutra padeda spręsti dantenų problemas ir išvengti abiejų blogybių. Naujoji Parodontax Gum Plus Breath and Sensitivity. Sausi lengviau, kaip pigiau. Šią savaitę perkant su iki kortele dvaro varškė tik 4,99 eurų. Fasuotos besėklės žaliosios vynogės tik 1,99 eurų. O iki šviežia viščiukų broilerių vidinė filė 2,89 eurų. Iki. Laida istorijos apie nesėkmes pristato Dokobit. Istorijos apie nesėkmes. Laidų serija pasakojanti apie verslo, projektų ar asmeninio gyvenimo nesėkmes. Čia drąsūs, atviri ir savironiški pranešėjai dalinasi istorijomis, kai viskas susiklostė kiek kitaip, nei buvo tikėtasi. Atsisuka, ką pasakosi, kaip svorė priaugai. Kiekviena nesėkmė turi savo istoriją, o kiekviena istorija savo pamoką. Wow! Istorijos apie nesėkmes. Sekmadienį, 11.30 per Delfi TV. Grįžtame po pertraukos, tęsiame laidą iš esmės ir kalbame su dviem kandidatais į Vilniaus mero postą, tai Valdas Benkunskas ir Mykolas Majauskas. Ir mes turime žiūrovų klausimų, juos galite užduoti slaido platformoje. Pirmas klausimas bus abiem kandidatam, tai pradėsim gal nuo pono Majausko. Kaip vertinate Laisvės partijos partnerystės Vilniuje idėją? Na, aš manau, kad tai rinkiminis triukas. Tokius klausimus turi spręsti Seimas. Seimas turi įteisinti partnerystę. Ir iš esmės tuo klausimas bent jau šitame etape jisai turi pasibaigti. Dabar bandymas kažkokiu keistu būdu tą spręsti per savivaldybę, man atrodo, vėlgi pakankamai nerimtai. Aš matau daug rimtesnių problemų ir klausimų. Mes turime žmonės, stringančius kamščius, mes turime eilės darželiuose, mes turime nepastatytus infrastruktūros objektus, daug rimtesnių klausimų, kuriuos turime spręsti. Pone Benkunskai. Rinkiminis cirkas. Galiu tik paklausti, jeigu nepavyktų šitos idėjos įgyvendinti savivaldybės taryboje, tai matyt būtų siūlymas tada seniūnijų lygmenyje partnerystę teisint. Tai šiuo atveju kolegos iš Laisvės partijos nesugebėdami įgyvendinti savo rinkiminių pažadų Seime, bando taip dėmesį nukreipti kažkur kitur, bet čia nėra rimta. Taip pat dar vienas klausimas bus abiem, tai pone Benkunskai, nuo jūsų pradėsim tada, tai ar pjausite žolę mieste? Taip. Žolė turi būti ir visa kita miesto priežiūros, miesto tvarkymo infrastruktūra ir darbai turi būti atliekami taip, kad jie iš tikrųjų net nekeltų diskusijų miestiečių.
Šiuo atveju mes jau pasiekėm tokį lygį, na, iš gero gyvenimo, kad leidžiam savo eksperimentuoti vasaros laiku, ten pjauti, nepjauti žolę. Tai šiuo atveju tie kokybiniai standartai, jie yra labai aiškus, kur žolė turi būti nupjaunama, koks turi būti žolės aukštis ir vietos, kur iš tikrųjų galime mes tą augmeniją palikti nešienauto vasaros laikotarpiu. Bet tai, kas buvo padaryta šią vasarą, man atrodo, iš tikrųjų buvo klaidinga. Tai iš tiesų ne tai, kad pjaut žolę reikėjo, neleisti jai užaugti tokiai ir na, nebūtų reikėjo pjaut, nebūtų reikėjo šienauti. Ir mano supratimu, tai iliustruoja apskritai visą požiūrį į augmeniją, į žalią miestą, nes reikia ne tik tai žolę šienauti, reikia tvarkyti visus želdynus, reikia tvarkyti parkus, kad jie būtų ir saugus, ir patogus praleisti laiką, ir sportuoti, ir tvarkyti ne tik tai parkus Vilniaus centre, bet parkus per visą miestą. Mes turime tikrai neblogai sutvarkytą Bernardinų parką, tokiu pačiu principu reikėtų tvarkyti ir visus kitus parkus. Tai mano giliu įsitikinimu, tą reikėjo daryti iš esmės jau vakar, šita administracija turėjo visas galimybės tą padaryti. Ir tikiuosi, kad per ateinančią kadenciją bus skirtas tam dėmesys. Nežinau, kada jūs buvot Bernardinų parke, bet aš, kai buvau tenai paskutinį kartą, dilgėlės buvo tikrai tokio aukščio, tai nežinau, ar būtų galima pavadinti tai labai gerai sutvarkytų parkų, bet keliaukime toliau prie kito klausimo, kuris yra aktualus vilniečiams. Pradėsim nuo jūsų, ką daryti, ką darytumėt, kad sumažintumėte vilniečiams šildymo kainas? Tai keli dalykai, kurie jau vakar turėjo būti įgyvendinti, tai kogeneracinė biokūro jėgainė, jinai turėjo būti pastatyta, už tai yra atsakingas Ignitis, bet taip pat savivaldybės vaidmuo yra labai svarbus. Antras momentas, tai apie ką laidos pradžioje šiek tiek minėjau, tai šiluminių trasų atnaujinimas, tai irgi yra labai svarbus projektas, kurį gyvendina savivaldybė ir tai taupo šilumą. Šilumos punktų atnaujinimas, nes didelė dalis šilumos punktų priklauso ne patiems gyventojams, daugiabučių bendrijos jų dar nėra perimusios. Taip pat renovacija, Vilnius atsilieka su renovacija, ir čia nežinau, ar pačio kuruojamas sritis, bet matom tikras spragas šitoj situacijoje. Ir tada tuo pačiu paraleliai, mano supratimu, reikia investuoti į atsinaujinančią energiją, investuoti arba į nuotolinės, arba ant stogų, daugiabučių galbūt statyti saulės elektrinės, padėti žmonėms investuoti į tokius projektus. Dabar energetinės bendrijos įsigaliojęs naujas įstatymas, kuris tą daro. Tai mano supratimu yra visas baras darbų, kuris vėlgi turėjo būti padarytas jau vakar. Pone Benkunskai. Gerbiamas Mykolai, ar žinot, kokia yra šilumos kaina Vilniuje šį mėnesį? Tai jeigu neklystų, jinai yra brangesnė, nei kad buvo prieš metus vienu centu. Deja, ne. Vilniuje šilumos kaina sausio mėnesį yra 7 centai 8,7. Tai šiuo atveju mes turime mažiausią kainą tarp visų didmiesčių. Ir nepaisant Rusijos sukelto kūro, mes pasiekėme iš tikrųjų tai, kad vilniečiai moka iš visų didmiesčių mažiausią kainą. Be jokios abejonės mes turėjom priimti sprendimą deginti mazutą, bet tai mums leido sukontroliuoti kainas ir vilniečiai moka mažiausią kainą iš visų didmiesčių. Tai yra laikinas sprendimas vienam sezonui ir ateinantį rudenį mes turėsime pastatyti gyvendinti darbų. Pabaigtą Ignitis jėgainį ir Vilnius 90% šilumos gamybai naudos iš biokūro ir deginamų atlikų. Bet tai nebus panacėja, nes matom ir kitose miestuose, tame pačiame Kaune, kad iš tikrųjų dėl šitos energetinės krizės visi energijos ištekliai yra subrangi. Tai iš tikrųjų miesto pareiga yra nuosekliai investuoti į infrastruktūrą, skatinti renovaciją ir tai mums leis iš tikrųjų turėti mažiausią kainą vilniečiam, ką šiandien ir turim. Tai čia utopinių ar kažkokių postringimų nereikia. Reikia nuosekliai dirbti tai, kas mano yra daroma nuo 2015 metų. Žmonės klausia, tai turiu perduoti tos klausimus, pasakysite, kiek čia jūsų valioje, kaip sumažinsite eilės pas gydytojus, žiūrovas klausia. Aš manau, čia yra keli svarbus sprendimai. Pirma, tai mes turime didinti šeimos gydytojų komandas, reiškia investuoti į tuos žmonės, kurie padeda slaugytojus tam, kad gydytojas galėtų gydyti, o pagalbininkai slaugytojai galėtų užsiimti kitais darbais, užtikrindami tai, o ką gydytojas gali daugiau skirti laiko pacientui. Antras dalykas, kuris mano supratimu irgi yra labai svarbus, tai užtikrinti, kad atsidarytų esamų poliklinikų
filialai, šeimos gydytojų filialai arčiau namų. Mes turime neblogus pavyzdžius kaip Karoliniškių poliklinikos beje, berods Pilaitį. Tai tokius dalykus reikėtų daryti Balsiuose, Pavelnyje, Verkiuose, Kalnėnuose. Tai mano supratimu, tai taip pat mažintų eilės, nes mes nuimtume nuo pagrindinių poliklinikų srautą ir jį padarytume arčiau namų. Tai keli dalykai, kurie tą galėtų padaryti, taip pat reikėtų vieningos vienos duomenų bazės ir jos valdymo, kad matytume, kur koks pacientas užsirašo pas kokį gydytoją ir kad jeigu specialistas yra laisvas vienoje poliklinikoje, o kitoje yra pilnai užimtas, kad būtų galima nukelti tuos srautus. Tai mano supratimu, čia yra tam tikrų darbų, bet be jokios abejonės reikia dirbti ir su vyriausybe, nes paskyrimai ir visos tvarkos, jos taip pat turi būti peržiūrėtos. Pone Benkunskai. Na, tai pagrindinė problema, kad mums trūksta šeimos gydytojų. Ir šeimos gydytojai yra labai netolygiai Vilniaus poliklinikose apkrauti. Tai be privačios medicinos miestas turi 6 poliklinikas ir 4 ligoninės. Tai iš tikrųjų šito tinklo kažkaip sujungti dirbtinai ar reorganizuoti nereikia, reikia padaryti labai paprastus ir aiškius dalykus, kad antrinio lygio gydytojai, tai yra gydytojai specialistai, dirbtų konkrečiose poliklinikose. Na, tarkime, Lazdynų poliklinikai dirba kardiologai, Karoliniškų poliklinikoje dirba psichiatrai ir tuomet vienas šeimos gydytojas, nepaisant kurioje poliklinikoje jis dirba, gali rašyti tiesiogiai siuntimus į konkrečią polikliniką. Tai leistų mums sumažinti eilės, pagreitintų visus procesus ir turėti vieningą gerai išnaudojamą sistemą. Bet be jokios abejonės mes turime investuoti į šeimos gydytojus, skatinti jaunus rezidentus pasirinkti Vilnių, didinti jų atlyginimus ir iš tikrųjų augantis miestas reikalauja turėti didesnį medicinos personalą. Nesutinku aš su tokia politika. Aš manau, kad atvirkščiai pasaulis eina ne į tai, jog būtų specializuotos poliklinikos atskiruose kažkokiuose miesto kampuose, bet kad paslaugos būtų arčiau namų. Ir čia jau kalbėtume, paminėjo, kad psichiatrai būtų Karoliniškių poliklinikoje ir visi turintys emocinių iššūkių problemų važiuotų į Karoliniškių polikliniką, kas iš esmės tik stigmatizuotų visą tai atvirkščiai. Specialistai ir ypatingai psichikos sveikatos specialistai, psichologai, jie turi būti arčiau bendruomenės, kad žmogui nereikėtų stigmatizuotai važiuoti į vieną ar kitą ligoninę ar polikliniką. Tai mano supratimu, paslaugos turėtų būti arčiau namų, o ne toliau namų. Gerai, turim dar vieną klausimą, visiškai kitokia tema, gal pradėsim nuo pono Benkunsko. Ar imsitės Vilniaus mieste požeminių šiukšlių konteinerių montavimo, kiek ilgai senamiesčio gyventojai ir jos svečiai turi kęsti sąvartynus, smarvę ir vaizdus? Iš tikrųjų, Vilniaus mieste mes turim įrengtus 800 požeminių konteinerių aikštelės gyvenamosiose rajonuose, mikrorajonuose jau yra padaryti. Tai yra ES finansuojami projektai, kurie yra sėkmingai gyvenami. Apie senamiestį kalbant, mes turim tam tikrų iššūkį ir yra labai aiškus, bet įsprendžiami. Senamiestis yra paveldosauginė teritorija, kur dažnai norint įrengti tas aikštelės yra reikalingi archeologiniai tyrimai, reikalinga perkelti tinklus. Tai šiuo atveju miestas juda į priekį, tos aikštelės yra įkasinėjamos ir iš tikrųjų reikia šiek tiek laiko ir tas procesas bus pabaigtas. Tai iš esmės po kelių metų mes turėsim visiškai užbaigtą tinklą, tiek senamiestį, tiek kitose rajonuose, kuris leis mums iš tikrųjų turėti tą atliekų tvarkymo infrastruktūrą, tiek mišrių komunalinių atliekų, tiek rūšiavimo konteinerių visiškai užbaigtą. Jūsų nuomonė, ponia Majauskai. Na, aš kaip 15 metais, kai atėjau į savivaldybę, radau tą tokią situaciją ir tos pačius pažadus, lygiai tokia pati situacija nepasikeitus ir dabar. Ir tai yra ne tik senamestis, bet ir naujamestis. Jeigu pažiūrėtume visas stoties rajonas, Šopeno gatvė, kur yra konteineriai išstatyti prie gatvės, perpildyti konteineriai, šiukšlės nesurinktos, aplinka nesutvarkyta, konteineriai purvini, eilė gyventojų vis dar bendruomenė neturi rūšiavimo konteinerių. Tai ir aš suprantu, kad čia galbūt ne vien tik savivaldybės problema, bet akivaizdus darbo brokas. Na, pasižiūrėkite Vokiečių gatvės, kieme, kas darosi ir tas nesikeičia jau daug metų. Tai vėl girdi naujus pažadus, reikia tikėtis, kad bus įgyvendinti. Gerbiamas Mykla, jūs kažką esat girdėję tą pusę, bet taip, šiuo atveju tikrai prašau, 15 metais daugios sluoksnės požeminės aikštelės dar nebuvo įrenginėjimus. Šitas projektas startavo 17 metais. Taip, jūs nebuvo įrenginėjimus, jums būnant Seime, man būnant opozicijoje. Tai šitoje vietoje mes turime ES finansuojamas programas, kurios
dabar yra vykdomos. Tai, tai ką mes 19 metais radom atliekų sektoriuje, na, iš esmės Vilniui grėsė paskesti atliekos ir tapti naujojų Neapoliu. O ne 15 metais tapo vicemero atsakingų iš tas rytį? Ne, 19. 19. Tai turėtumėt prisiminti, nes mes kartu pasirašėm koalicijos sutartį. Energetikos sritį kuravote ir šiukšlės, nu, ne. Tai 15 metais. Žiūrėkit, bet aš buvo tos problemos tai ir jos iki dabar yra neišspręstos. Atliekų tai faktas yra sektorius bus išspręstas jau artimiausiais metais dėl vienos labai paprastos priežasties. Miestas gauna įrankius tvarkyti su rūšiavimo konteineriais, tai yra su antriniam atliekom. Jūsų, na, turbūt irgi balsų priimtas įstatymas, seime leis miestam prisimti atsakomybę. Dabar yra paskelbtas konkursas, surinkti atliekas, turėti infrastruktūrą ir jas tvarkyti. Nes iki šiol miestas buvo atsakingas tik tai už mišės komunalinės atliekas. Tai šiuo atveju Vilniaus lyderystė antrinių atliekų tvarkyme yra akivaizdi ir mums leidžia padaryti ir tikėtis artimiausiais metais turėti absoliučią tvarką šitoj sistemai. Tai kadangi senamiestį senai gyvenu, tai žinau tas problemas ir tie pažadai, kad bus įkasti konteineriai, tai dar net ne 15 metais, matyt, dar daug metų prieš tai eina. Ir kai atėjau savivaldybę, žadėdavo tuos dalykus daryti ir žinoma ne tik Vokiečių gatvės senamiesčio, bet ir Naujamiesčio ir kitom teritorijom. Ir aš suprantu, kad tai nėra vėlgi lengvas darbas, bet tikrai tą reikėjo padaryti jau seniai. Mykolai, jūsų Vokiečių gatvė, nu, puikiai yra žinoma, kad jūs ten gyvenot, bet iš esmės visas Vilnius nėra vien Vokiečių gatvė ir vienas kiemas, kuris beje irgi artimiausiu metu bus jau sutvarkytas. Pone Benkunskai, baigime jau šitą vieną temą, nes turime dar kelias paskutinės minutės mūsų laidos ir norėtųsi galbūt kažkaip gražiai pozityviai pabaigti, tai aš paprašysiu kiekvieno iš jūsų pasakyti, kodėl, pavyzdžiui, pone Majauskai, kodėl ponas Benkunskas yra geras kandidatas? Aš jį neblogai pažįstu, jisai yra rimtas žmogus, iš tiesų dirba su komanda, iš tiesų turi programą ir aš manau, kad jisai yra tikrai neblogas kandidatas. Tik tai, na, problema ta, kad mes turime labai rimtą oponentą Artūrą Zuoką, prieš kurį, pagal visas apklausas, gerbiamam kolegui, nėra jokių šansų laimėti. Tai šitoje situacijoje, manau, kad nepaisant to, koks geras mero pavaduotojas buvo beveik 10 metų, na, šitoje situacijoje reikia vis tik nepartinio kandidato, kuris galėtų įveikti Artūrą Zuoką. Ir vėl jūs kalbėdamas taip neminite net savęs, bet jūs sakot, reikia nepartinio kažkokio kandidato. Pone Benkunskai, kodėl ponas Mykolas Majauskas yra geras kandidatas? Pirmiausia, Mykolai yra sudėtingas su metų skaičiavimus, bet tiek to, Mykolas Majauskas yra tikrai labai geras, talentingas Seimo narys. Tai aš jam linkiu jo ir likti. Jeigu nepatektumėte į antrą turą, ką palaikytumėte, kam išreikštumėte palaikymą, gal už ką balsuotumėte? Tai aš nenoriu leistis į diskusijas, kas būtų, jeigu būtų. Aš manau, kad paskaičiuokime viščiukus po pirmo turo, gal ir antro turo. Pone Benkunskai, jeigu jūs nepakliūtumėte. Aš su komanda turiu labai aišku tikslą, tai yra laimėti mero rinkimus, prisimti atsakomybę ir padaryti konkrečius darbus Vilniui per artimiausius 4 metus. Šiai dienai jokio kito scenarijos nesvarstome. Pone Majauskai, šiaip kalbant apie konkurentus, jūs iš tiesų minit tik tai pono Zuoką, net ir nelabai pono Benkunsko minit, tų kandidatų šiaip yra daugiau ir tų konkurentų siekti, bent jau pirmame turėti jų yra. Ar tikrai nematote ne vieno, ar taip aklai pasitikite tą 514 žmonių apklausą? 700. Baltijos tyrimų yra 700, Spinterio tyrimų 500. Taip. Kaip minėjau, Mažvydas Jastramskis, politologas, rašė, kad būtent 500 yra reprezentatyvi. Jums žmonės komentavo, kad ne taip sakė ponas Jastramskis, bet kadangi aš dabar negaliu patikrinti, tai mes patikrinsime vėliau, bet taip. Tai ar tikrai iš kitų žmonių nemanote, kad gali būti kažkas jums konkurentas? Ne apie konkurenciją man kalbu, bet kalbu apie tai, kad pagal esamas apklausas stipriausias kandidatas, kuris yra kairės kandidatas, yra Artūras Zuokas. Ir pagal skirtingas apklausas, ar mano darytas, ar konservatorių darytas, ar kitų kandidatų, darbo partijos, matėm, irgi buvo kažkokios apklausos darytos. Visos apklausos rodo, kad Artūras Zuokas yra stipriausias kandidatas. Ir jeigu dešinės, centro dešinės politikai matytų tikslą įveikti Artūrą Zuoką ir užtikrinti, kad projektai būtų įgyvendinti ir skaidriai įgyvendinti, mano supratimu, reikia telktis aplink nepriklausomą nepartinį kandidatą. Pone Benkunskai, ar jūs matote tame sąraše konkurentų rimtų ne pagal apklausas? Ar jūs matote ne apklausose pirmaujančių kitų rimtų kandidatų?
Na, tai visi konkurentai, kolegos, kaip čia be pavadintum, yra gerbtini asmenys, norintis matyti nuo širdžiai, kiti galbūt mažiau nuo širdžiai, prisimti atsakomybę už Vilnių. Ir rinkėjai pasirinks, kuo daugiau pasiūlymų, kuo daugiau kandidatų, tuo matyti platesnis pasirinkimo spektras rinkėjai. Bet esminis dalykas tai yra nežiūrėti konkurentus, nežiūrėti sociologinės apklausas ir jas save užsiimti jų pagrindų savo apgaulę, bet eiti pa žmonės, pristatyti savo komandą, savo programą ir taip gauti pasitikėjimą, gauti mandatą įgyveninti pokyčius Vilniuje. Ta aš ir darau. Ačiū Jums labai, kad atėjote į laidą ir labiausiai ko nesitikėjau šiandien laidoje, kad mes išgirsime tiek komplimentų vienam kandidatui, kuris nedalyvauja diskusijoje, tai mes išgirdom nemažai komplimentų iš Mykolo Majausko Artūrui Zuokui. Kaip bus, kai baigsis rinkimai, tai parodės patys rinkėjai, nes čia yra jų balsas. Šiandien laidoje dalyvavo konservatorių atstovas į Vilniaus mero postą Valdas Benkunskas. Ačiū Jums. Ačiū. Ir nepriklausomas kandidatas į Vilniaus mero postą Mykolas Majauskas. Ačiū Jums. Ir ačiū žiūrovams, susitiksime kituose laidose. Iki.